Mėly kolegos, tęsėme spaudos konferencijų ciklą. Burtai lėmė, kad antrieji pas mus spaudos konferencijų drąsos kelio politinė partija ir spaudos konferencijų dalyvaus Neringa Venskienė, Eduardas Vaitkus ir Laimutė Visockienė. Pradžiai jūsų įžanginis žodis apie jūsų partijos programą, vėliau bus metas žurnalistų klausimams ir atsakymams. Prašom, kalbėdami įsijunkit mikrofoną. Labai diena, ačiū, kad susirinkote. Drąsos kelias, daugiamandatės rinkimų sąraše numeris vienas. Su manimi kartu kandidatuoja medicinos profesorius, habilituotas mokslų daktaras Eduardas Vaitkus ir verslininkė Laimutė Visockienė. Manau, tai apie ką galvojame ir planavome kalbėti ir ką drąsos kelias ruošiasi daryti patekęs į Seimą, šiandien dienos įvykiai tai dar kartą patvirtina. Lietuva tikrai nėra teisinė valstybė ir tuo pačiu demokratinė valstybė. Neturiu kitos išeities, tik tai šiek tiek paaiškinti šiandien dienos VRK sprendimą. 2004 metais Seimas pakeičia rinkimų įstatymą ir neleidžia asmeniui po apkaltos visiškai dalyvauti rinkimuose. Strasbūro teismas 11 metais sausio 6 priima sprendimą byloje prieš Lietuvą, kad toks draudimas kandidatuoti prieštarauja Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijai. Atsižvelgdamas į Strasbūro teismo sprendimą 12 metais Seimas pakeičia Seimo rinkimų įstatymą ir numato, kad po apkaltos asmuo gali kandidatuoti po 4 metų. Tada 12 metų rugsėjo 5 dieną Konstitucinis teismas, prieštaraudamas Europos žmogaus teisių teismo sprendimui, priima nutarimą ir pasako, kad asmuo po apkaltos negali kandidatuoti į Seimą. Tai dar kartą noriu pasakyti, kad tiek šiandieninė VRK pozicija, tiek Konstitucinio teismo neteisėtas aiškinimas tik yra prielaidos keisti ir reformuoti teisinę sistemą. Tai, ką drąsos kelias kalbėjo 12 metais, tos problemos per 8 metus visiškai neišnyko. Tai mūsų pagrindiniai drąsos kelio tikslai yra teisėtvarkos reformos, teisėjų skirimo, teisėjų karjeros klausimai, prokurorų skirimo klausimai, pirmosios instancijos teismo teisėjų rinkimas, prisiekusiųjų teismas, lygiai taip pat lygiai grečiai politinės sistemos klausimai, Seimo narių kadencijų nustatymas. Mes manome, kad Seimo nariai, kurie išbuvo Seime 20-25 metus ir nuvedė Lietuvą iki tokio lygio, senai neturi būti Seime. Tai mes manome, jeigu yra kadencijos prezidentui, tai lygiai taip pat turėtų būti 2 kadencijos ir Seimo nariams. Milijonų Lietuvos gyventojų išvykus į užsienį, 141 Seimo nario Lietuvai tikrai nereikia. Mes sieksime, kad būtų pakeista konstitucija ir užtenka visiškai pakanka 101 Seimo nario. Referendumas taip pat 300 tūkstančių faktiškai neįmanoma surinkti. Tai sumažėjus Lietuvos gyventojams referendumo taip pat sieksime, kad būtų 100 tūkstančių. Apie teisinės sistemos reformas galima kalbėti ir kalbėti ir galima ištisai pateikti pavyzdžius, kas yra ne taip. Aš manyčiau, kad dar kartą noriu pasikartoti, kad šiandieninė VRK pozicija, kai Konstitucinis teismas priima nutarimą prieštaraujantį Europos žmogaus teisių teismo sprendimui, dar kartą patvirtina, kad Lietuva nėra teisinė valstybė. Vienintelė valstybė, kuri yra prisijungusi prie Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijos, kurioje buvo priimtas
visiškai analogiškas Konstitucinio teismo nutarimas yra Rusija. Tai jeigu lyginti teisinės sistemas, mes visiškai nesame skirtingi nuo Rusijos federacijos. Tai dabar perduosiu žodį profesoriui Eduardui Vaitkui dėl mūsų tikslų, dėl medicininės ir švietimo. 30 metų mes girdim, kai meluoja Seimo nariai tam tarpe. Ir sakom, ai, čia nieko tokio. Melas yra sudėtinė politikos darbo dalis? Aš sakau, ne. Mes sakom, ne, taip negali būti. Mums pasako, kad sąžinė, padorumas, savigarba yra ne šio pasaulio dimensijos. Ir mes pratylime. Aš sakau, mes sakome, ne. Be šitų sąvokų valstybės negali būti. Be šitų sąvokų tautos nebus. Ne, taip būt nebegali. Jeigu Seimo narys pameluoja, sekančią dieną jis turi būti pašalintas. Jeigu ministras pameluoja, tai tikėti, kad jis daugiau nemeluos, aš nebegaliu. Klausimas, šituos klausimus mes keliame. Klausimas, ar mes visi Lietuvos žmonės tam pritariam ar nepritariam. Sveikatos apsaugos sistemoje, kai dėl medikų kaltės, elementarios klaidos numiršta žmogus, mes sakom, o kas čia tokio? Ir paslepiam. Taigi klausime mes visi, ar taip turi toliau tęstis? Sistema, kuri sveikatos apsaugos sistemos viduje, sistema save ginanti, ir jūs visi esat beteisiai, beginkliai ir nelygiateisiai šitoj sistemoj. Ir sakot, nu, kad čia kitaip būti negali. O aš sakau, gali būti, jeigu sąžinė ir padarumas ir savigarba yra šio pasaulio dimensija. Socialinė nelygybė sveikatos apsaugos sistemoje yra tokia didelė ir vis didėjanti, kad jūs esat laimingi, kad nesuvokėt, kokie jos maštabai. Vieną ampulę Danijoje pagaminto vaisto šiuo metu mes perkam po 70 tūkstančių eurų už vienetą. O aš sakau, močiutė kaime numiršta, nes neturi 2000 eurų antibiotikam nusipirkti, nes jie nekompensuojami. Ir taip toliau finansiniai srautai pagal tam tikrų grupių užsakymus sveikatos apsaugos sistemoje ir turi toliau būti valdomi šitokiu būdu. Ir mes tylime, mes sako, mes papulsime tarptų laimingųjų. Finansinių srautų valdymo tikslas yra finansinių grupių interesai, o nauda ligoniai būna kaip šalutinis efektas įgyvendinant tuos interesus. Ar taip turi būti? Manau, kad neturi būti. Koncentruoti lėšas ir medicininius resursus keliose gydymo įstaigose, nuskriaudžiant visą periferiją. Ir tai yra mūsų valdžios dabartinė politika. Ir mes sakom, nu ką darysi? Aš sakau, ne, medicina turi būti kuo arčiau prie žmonių. Švietimo sistemoje atotrukis tarp vidurinio mokslo kokybės įvairiuose regionuose Lietuvose yra didelis, labai didelis. Valstybė gali ir turi mažinti šitą atotrukį, skatinant savivaldą, padedant savivaldai spręsti šitos klausimus. Universiteto savivalda yra reikalinga universiteto savivaliai. 25 metus pradėščiau medicinos universitete klinikinės disciplinas. Tai, ką jūs dabar vadinat žodžiu mobingas, prieš 25 metus jau buvo pilnu pajėgumu. Ir mes apsimetam nieko tokio.
nes niekas nesiskundžia, nes tie jauni išprievartauti asmenys, jie nesiskundžia. Ir mes sakom, nu tai moralinė šio pasaulio dimensija. Ir mes tam pritariam. Aš asmeniškai sakau, kad jeigu suklastojami moksliniai duomenys, apie tai reikia garsiai ir viešai pasakyti. Sistema turi būti sukurta, kaip sveikatos apsaugos viduje nagrinėjami, pavyzdžiui, mirties klausimai, ne tiek, kad nubausti tuos daktarus. Nelaimė visiems nelaimė yra ir daktarui tame tarpe. Bet tam, kad sukurti priemonės, kad ateityje tokios klaidos tikimybė būtų sumažinta. O kam to reikia? Taigi vis tiek būtų numirus. Ir taip sako, garbingi mano žodžiai su klaustuku ir kabutėse. Akademinės medicinės bendruomenės atstovai. Mes sakom, taip neturi būti. O ar bus mums suteikta gale priimti sprendimus ir nukirsti šitą sistemą, tai mes pasižiūrėsime po rinkimų. Vienas nebejotinai aiškus. Nei Neringos ranka nesudrebėtų, todėl sistema žino, kad jos ranka nesudrebėtų ir jos nupirkti negalima. Nu tai iš sistemos pusės logiška, reikia išmesti, uždaryti kalėjimą ar ką tik nori. Bet aš sakau, ir mūsų likusių ranka nesudrebės, kai reiks šitai hidrai nukirsti galvą. Ta ir pabandyti reikia visų Lietuvos žmonių geroviai, o ne savo arba kažkokių finansinių ekonominių grupių, kurios stovi už mūsų arba galėtų stovėti už mūsų. Visų Lietuvos žmonių geroviai. Toks mūsų ir yra tikslas. Ačiū. Aš norėčiau pakalbėti apie smulkaus ir vidutinio verslo padėtį, dabartinę padėtį Lietuvoje. Šito koronaviruso situacijoje mes pamatėm, kad smulkus ir vidutinis verslas Lietuvoje yra paliktas likimo valiai. Todėl labai reikėtų atkreipti dėmesį į šito verslo skatinimą. Manau, kad naujai įsikūrusias įmonės valstybė turėtų remti. Turėtų remti įkūriant darbo vietas. Ir duoti dalinį darbo vietų finansavimą. Toliau, smulkiam ir vidutiniam verslui gauti iš banko paskolą, įsigyti kokius nors įrengimus, yra praktiškai neįmanoma. Čia taip pat turėtų būti mūsų vyriausybės kažkokia pozicija. Viešuosius pirkimus organizuoja viešųjų pirkimų tarnyba taip, kad smulkiam ir vidutiniam verslui praktiškai šitose konkursuose dalyvauti neįmanoma. Todėl mes manome, kad pirmiausia reikėtų skatinti lietuviškos produkcijos pirkimą ir viešųjų pirkimų įstatymuose turėtų būti parašyta, kad konkurso nugalėtojai pirmiausia turėtų būti tie, kurie pardavinėja savo sukurtą Lietuvoje produkciją. Toliau, konkursus reikėtų organizuoti ne taip, kaip dabar jie organizuojami, susisteminti. Ir kad laimi konkursą didieji magnatoriai, o paskiau jie samdo mažas ir vidutinės įmonės, kad jos atlikinėtų darbus ir pagrindinius pinigus pasiima didžiosios įmonės, kurios praktiškai dažniausiai būna užsienio kapitalo. Toliau mes esame už tradicinę šeimą. Kaip jūs ir žinote, mūsų partija ir susikūrė kovoje už visas kitas orientacijas. Todėl mes esame prieš tai, kad mokykloje nebūtų kalbama apie daugelytę asmenybę. Socialinė atskirtis taip pat Lietuvoje yra labai didelė. Ir mes manome, kad progresiniai mokesčiai turtingiesiems turėtų būti daug didesni negu eiliniams piliečiams. Toliau senjorų pensija turėtų atitikti dabartinę esančią situaciją. Kadangi Lietuvoje labai daug jaunimo yra išvykę, tai senjorai tikrai labai nori dirbti. Tačiau įstatymai Lietuvoje yra sukurti taip, kad įmonėms visiškai neapsimoka priimti į darbą senjorų. Todėl irgi turėtų būti politinė valia skatinanti įmonės priimti į darbą senjorus. Jeigu šiandien mūsų politikai sako, kad jie skatina, tai yra netiesa, nes jeigu priima įmonė į darbą vieną seniorą, tai ta įmonė yra apkraunama tokiom ataskaitom, kad ne vienai įmonė nebeapsimoka priimti.
Mes esame už atvirumą ir skaidrumą politikoje. Mes manome, kad jeigu politikas vieną kartą pamelavo, arba jeigu politikas yra pagautas duodantis kyšį, tai jisai privalėtų atsistatydinti dar iki visų teismų. Taip pat mes manome, kad apie politikus noriu pamšau. Toliau, turėtų būti vykdomas bešališkas valdžios sprendimų viešumas. Neturėtų būti daromi kažkokie susitarimai po stalu, apie kuriuos mes sužinome tik tada, kai jau būna pagautas politikas šitų sprendimų vykdyme paėmęs kyšį. Panaikinti reikėtų visų partijų finansavimus. Šiandien mes einame į politiką visiškai nelygiomis sąlygomis. Vienos partijos turi 2 milijonus, mūsų partija eina savo lėšomis. Tai jūs pasakykite, kuris iš mūsų eina iš idėjos, o kuris tik dėl to, kad savo susikurti geresnį gyvenimą. Ir mes esame už tai, kad būtų panaikintas finansavimas LRT. Jeigu iš mokesčių mokėtojų pinigų LRT yra mokami 46 milijonai, kai visos kitos televizijos lygiai taip pat nerodo visos informacijos, arba jos ją rodo tik tai dalinai, tai mes manome, kad tuos pinigus reikėtų padalinti arba visoms televizijoms, arba aplamai tokių finansavimų neturėtų būti ir visos televizijos turėtų būti vienodomis sąlygomis. Tai ačiū. Tai grįžtant prie finansavimo nutraukimo LRT, norėčiau dar kartą pabrėžti, kad mes taip pat pritarėme privačių žiniasklaidos priemonių kreipimusi į Europos komisiją, kad neteisėtai skiriama 46 milijonai eurų per metus LRT, kurios turinys visiškai nesiskiria nuo privačios žiniasklaidos priemonės turinio. Lietuvos nacionalinio radio ir televizijos įstatyme numatyti LRT tikslai visiškai netitinka tų tikslų, kuriuos jie vykdo. Tai mes manome, arba LRT turėtų būti panaikinta, arba jinai tikrai turi būti reformuota. Nėra už ką mokėti iš valstybės biudžeto Lietuvos nacionaliniam radio ir televizijui 46 milijonų eurų per metus. 120 tūkstančių eurų atlyginimas per metus net visiškai netitinka Lietuvos ekonominės situacijos. Dėkui partijų atstovams. Gal dabar metas būtų žurnalistų klausimams. Tik ponė Laimutė, išsijungite, jeigu kai nekalbat. Gerai? Eglė Šepetytė, TV3 žinios. Tai ponė Venskienė, kaip jūs dabar ketinate elgtis po šiandienos VRK sprendimo? Ar tiesiog jūsų neliks sąrašuose, trauksitės iš rinkimų kampanijos, ar dar imsitės kažkokių veiksmų? Tiek žurnalistams, tiek rinkėjams noriu pasakyti. Drąsos kelias eina į rinkimus sąrašo numeriu 1. Sąraše taip pat aš buvau pirmu numeriu. Tai, kad jie manęs neregistruoja, kad VRK gavusi nurodymą iš kitų partijų manęs neregistruoti, mane draudžia dalyvauti rinkiminėje kompanijoje ir padėti drąsos keliui patekti į Seimą. Žinoma, kad aš kandidatuosiu, o tolimesni mano veiksmai, aš turiu tik tai vieną galimybę apskųsti VRK sprendimą, bet dar kartą noriu pasakyti, visa esmė mano neregistravimo yra tai, kad Lietuva nėra teisinė valstybė. Lietuvos Respublikos Konstitucinis Teismas 12 metų rugsėjo 5 dieną priėmė nutarimą, kuris prieštarauja Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijai. Tai yra 11 metų sausio 6 dienos sprendimui paksas prieš Lietuvą. Ramūnas Jakubauskas, naujienų agentūra BNS. Ponė Venskienė, sakykite, po šio VRK sprendimo, kas ves jūsų sąrašą rinkimuose, kas bus pirmasis numeris? Formaliai pirmoji numeriu bus Jonas Varkala, partijos pirmininkas, bet niekas nedraudžia nei debatuose, nei važinėt po Lietuvą man. Tai tuo pirmu numeriu aš vis tiek išliksiu.
supratau. Dar vienas klausimas, su kokiu šūkiu einate į šiuos rinkimus? Už teisingą Lietuvą. Ačiū labai partijos atstovams, ačiū kolegom žurnalistams. Kitas spaudos konferencija 11:15.